Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien balandžio 21 diena. Matot, oras visai neblogas už lango. Kiek mato, tiek matot. Iš tikrųjų, pagal apšvietimą gali spręsti, jokios lempos nejungtos. Tai yra už Kijevo, kur tiksliai nesakysiu. Tai yra nelogiška būtų išduoti. Dabar yra 18 valandų 31 minutė. Tai neužilgo apie už valandos pradės temti. Pirmiausiai noriu padėkoti visiems, kurie žiūrit kanalą, spaudžiat like, prenumeruojat, platinat per socialinius tinklus, bei paremėt per Contribee platformą. Contribee platformos nuoroda yra apačioj. Grįšiu savaitės gale į Lietuvą, tai būsiu vėl šaudykloj. Tai, kai sakau, kam nepavyko atvykti, prašom atvykti, jeigu norit, taip, tai yra reklama. Nesirodžiau kažkurį laiką eterį, tikrai buvau pavargęs, pervargęs, sakyčiau, galbūt net ir perdegęs. Nesu profesionalus apžvalgininkas, tiesiog tai darau iš savo malonumų ir laisvų laiku. Tai šiandien, kai tiko sekmadienis, kada išeis, ar pirmadienį išeis, ar antradienį, negaliu atsakyti, nes kadangi priklausau nuo interneto, Starlinko su savim neturiu, randuosi pas draugus tikrai toli, ten Starlinko lygiai taip pat nėra, tiksliau, čia Starlinko nėra. Tai per kiek laiko išeis, negaliu garantuoti toj vietoj, bet manau, kad pirmadienio vakare tikrai jau pamatysit šitą laidą. Sekanti laida bus trečiadienį, darysiu tik tai apžvalgą, ne savaitės, o tik tai, kas vyksta fronte, ten pasistengsiu kuo greičiau aptart, kas vyksta, iš tikrųjų fronte įdomus dalykai dedasi, ne viskas taip gerai, kaip norėtųsi, bet kadangi tai patvirtino Amerika biudžetą, leido paremti šiam 1 milijardu, koks skirtumas, kokiu būdu, svarbu, kad greičiau amunicija, ginklai, amunicija, visa kita ateitų iki Ukrainos ir jie galėtų pradėti dirbti, bent jau apsiginti nuo puolančio priešo. Pas priešą lygiai taip pat ne viskas idealu. Trūksta amunicijos, netrūksta, sakyčiau, tam tikrose vietose, bet kas su technika yra problema, tai yra tikrai ne kartą jau matyt patys, turbūt Telegram kanaluose, kai technika priešo važiuoja, ratinė, taip pat zylus naudoja, krazus, padangos mėto šipus, net jeigu neklystų pas šitą dronistą žymųjį kairiajam krante, kur dirba, ne vienas video įmestas ir pas rusus, kaip rusai skundžiasi tuo, kad ant kelio mėtami, nežinau kaip pasakyti, štyriai pradurti padangas, ne lietuškas žodis, bet nu, atleiskit. Kai sakau, esu čia nai, dabar rusiškai daug kalbų ir ukrainietiškai klausausi rusiškai kalbų, kadangi ukrainietiškai pas nekalbu, tai gėda, reiktų išmokti per tiek laiko, bet nu nėra kada. Stengiasi kai kurios žodžius pradėti ukrainietiškus, gal su laiku ir pradėsim kalbėti. Koks irmas, bet žodis, suprantam, kad tai yra šipai mėtomi tam, kad pradurtų padangas. Fronte pasirodė jau ne vieną savaitę, stebiu, kad ir motociklais jau pradėjo daryti operacijas. Na, aišku, gauna malkų, motociklai nieko nesaugo, bet turi greitį. Taip pat naudoja go-kartus, tai yra golfo laukų automobiliukus, kaip jo kauja. Patys irgi matė, jų niekas nesaugo. Nu, galima daryti išvadą, kad tikrai trūksta technikos, būtent šarvuotos technikos. Ką tai gali reikšti, tai vien tik pažiūrėkime, kai 25 brigada nuo Michalovskos kryptyje virš 100 vienetų technikos sudegino. Tai įsivaizduokim tokiais tempais, jie irgi, jų resursai nėra neišsenkami. Kai tai deklaruojama, ten 10-12 tūkstančių tankų turi ar daugiau šarvuočių irgi tas pats, ten dideli kiekiai, bet nereiškia, kad viskas yra idealu ir viskas paruošta darbui. Tai vat šitoje vietoje jie tikrai turi daug bėdų. Tai pradėkime apžvalgą turbūt nuo savaitės apžvalgos. Tai dar kartą noriu padėkoti rėmėjams, tai yra Algirdui, Algirdas žino, stebi, jo komandai irgi padeda. Tai dar kartą dėkoju, komanda, jeigu leis, kitą kartą paminėsiu, kas per komandą, tikrai dėkingas muziejaus komanda, kas kišiausiai, ir kai aš šiukau, tikrai iš miesto ten, kur tikrai daug yra vatos, nu, atleiskit už tą įsireiškimą, bet visi mes žinome. Tai va, dėkui, tikrai, dabar aptarsim 13 ir 19 dienos tą laikotarpį. Donecko kryptyje priešas nesiliauja, bandė sužimti Česof Jarą, apšaudydamas Ukrainos pozicijas kabais ir fabais. Čia yra ragai, tikrai šiandien kalbėjau su 67 brigada. Ten jau praktiškai iš jų nieko nelikė. Gaila, duko hebros gaila, tai yra idėjiniai žmonės, daug nukentėjo.
dar ten jos bando išdraskyti, kažkodėl, nežinau, nesikiškim į tuos politinius dalykus, nes Dukas yra vis tiek ir politinių dalykų dalis yra susiję, tai manau, čia daug visko yra, ir, bet realiai Chebrytė taip geri, jie partizanai, bet mūšio linijoje negali atstovėti, kadangi nu, ne, žmogus vis tiek turi būti kompetentingas. Taip, jie yra paruošti, bet reikia už jų, kad stovėtų geri vadai, kurie supranta, ką daro, būtent mūšio laukia, ypač dabar tynėme, koks dabar yra. Taip, pasak priešo karinių korespondentų, Rusijos ginkluotosios pajėgos įsitvirtino į pietokrus nuo Bohdanivkos, taip pat žengė į priekį Krasnogorovkoje, pietinėme ir rytinėme miesto pakraštyje. Taip, tai yra tiesa, būtent ir šiai dienai lygiai tas pas yra. Iš šiaurės vakarus nuo Avdijivkos priešas bando užimti nuo Novokalinovokos, fiksuotas reikšmingas priešo pajėgų vežimas ir prie Očeretino. Taip. Taip pat praeitą savaitę ir šią savaitę tas pasirašė dienai. Zaporižės kryptinį Robotino rajone tęsiasi įnirtingos kovos, pranešama apie priešo pajėgų vežimas į šiaurės vakarus nuo Verbovojos. Ukrainos pajėgos nesitraukė viena iš gynybos linijų statoma prie Orechovo ir mažosios Tokmačkos. Abi pusės aktyviai naudoja šturmo grupės, bei piločius lėktuvus, tankus ir raketinę artileriją. Nu, vyksta artilerinis duelis pagrindė. Kiek jis efektyvus yra klausimas, nes rusų taktika yra apšaudyti plotus, o nedaryti targetingą, tą, ką daro pagal mūsų sistemą, sakykime, sakysim, mes nekariavę, nieko nesprantam, vis dėlto aš lenkiu galvą prieš amerikiečius, jie tai padaro būtent tiksliai, aiškiai ir taikliai. Nemanau, kad daug operacijų, tiksliau, manau, daug operacijų būtent pasiektas tikslus smūgis, įsvadavytės suduotas ir Ukrainoje tikrai padedant amerikiečiams. Nu, amerikiečiams, britams, nes ir tų tikrai čia yra. Nu, tarsi ne fronto linijoje, bet informacija perduoda, žvalgybos duomenys permeta, padeda. Charkovas rytyje, siekdamas pasėti paniką, priešas ir toliau daugiau dėmesio skiria pasienio gyvenviečių apšaudymų iš įvairių ginklų, įskaitant iš oro valdomą amuniciją, minosvaidžius ir artileriją. Priešo puolamieji veiksmai apsiribuoja periodiškais, bet labai retais bandymais pralaužti Ukrainos gynybos liniją Kupensko kryptimi. Nu, čia praktiškai jau dabar sustojo, galiu pasakyti, yra bandymas vienas, du puolimai, bet tokių tempų ir galingumo, pajėgumo neturi, nes išmėtė prie Bielo šitam į Rusijos prie sienos, kad nesiverštų Ukrainoje tarnaujantis rusai, kurie yra kaip partizanai, sakykime, Rusijoje, bet jie kovoja. Pasak Charkovo mero, Ihorio Terechovo buvo pažeista didelė dalis miesto energetikos infrastruktūros, todėl neplanuotai kelioms valandoms nutrūko elektros energija ir vandens tiekimas. Taip, šitoje vietoje yra bėda ir vėl reikės daug generatorių, daug transformatorinių, matau kaip tobulint transformatorinės, gražu žiūrėt, aišku, sakyčiau, turbūt ir mums jau reikia pradėti to rūpintis, tikrai galiu pasakyti, didelė pažanga, tikrai pravažiuoja daug paskirstimo tinklų, matau, kur yra transformatorinės didelės, čia tokia, kai mes turim prie Alytaus, ten praktiškai viskas dedama po monolito. Reiškia, saugoma maksimaliai nori apsaugoti, kad jeigu pataikys netikslus smūgis, kad apsaugto, o netgi ir tikslus smūgis, kad greičiausiai bus pažeistas monolitas, šiek tiek lengvai išvesta kažkas išrikiuotės, greituoju būdu pakeičiama ir vėl toliau dirbama. Hersono kryptimi Ukrainos pajėgos aktyviai perkelė nedidelės desantinės grupės, kad sustiprintų savo pozicijas prie Krinky kaimo ir prie Antonovkos tilto. Vyksta abipusiai artilerijos apšaudymai ir dronų smūgiai. Naujausiose priešo karo korespondentų pranešimuose ne kartą buvo minima, kad Ukrainos FPV dronai su naktinio stebėjimo kameromis ir toliau kelia rimtą grėsmę priešo pajėgoms. Taip, ten net šarvuočiais jau neveža į pozicijas. Eina peškom arba vežami gaukarais, viskom kom papuola. Tai reiškia, tikrai toj vietoj su logistika yra bėda. Apibendrimas padėtis fronto linijoje tebėra įtempta, nes priešas vykdo aktyvias puolamąsias operacijas. Naikina pasienio gyvenvietės bombomis, raketomis iš oro, bei kita smūgiama, bei kita sunkia artilerija ir smogiai svarbiausia infrastruktūra. Nesant pariteto ginklų sviedinių, Ukrainos pajėgos tvarkosi pariteto įvairių tipų bepiločių lėktuvų sąskaita. O tai gerai pristabdo Rusijos ginkluotojų pajėgų puolimą. Šiai dienai pripažįstu, kad dronai gelbėjo, vakar buvom susitikę su vienu mokymo centru, turbūt vienu didžiausiu mokymo centru, kur ruošia dronisus. Pulkininkas, leitenantas taip ir pasakė, sako, būčiau neruošęs, būtų bėda, nes kadangi taip sako artilerija, visą galią, viską padaro, bet jos reikia turėti, o mes šiandieną jos neturim.
gauna kai kurie daliniai 20-40 artilerijos šaudmenų per parą. Ką tai reiškia? Nieko. Vakar JAF atstovų rūmai, kaip ir sakiau, balsavo dėl teisės akto, kurio Ukraina buvo skirta seniai žadėta 61 milijardo dolerių parama. Super. Ir čia jau rusai pradėjo myščioti kelnes, girdit patys, kas kaip Simonian ir visi kiti jau pradėjo viduriuoti. Tuo tarpu Vokietija aprūpina Ukrainą dar vieną Patriot SAM bateriją ir paragino kitas Šiaurės Atlanto bloko norės pasiekti jos pavyzdžio. Super, nes šiaip jeigu neklystu apie 8 jau yra rasos, tai čia ar 8 ar 9, tai yra labai gerai, praktiškai bus galima apginti didžiuosius jau miestus, tai yra didelė pažanga. Naktį iš balandžio 16 į 17 Ukrainos kariai smogė Rusijos kariniam aerodromui, okupuotam Dženkojo. Ir sunaikino 4 S-400 SAM paleidimo įrenginius, 3 radiolokacinės stotis oro gynybos kontrolės punktą, taip pat oro erdvės stebėjimo įrangą fundament. Tai va, praeitoj savaitėje tokie rezultatai buvo, šioje savaitėje irgi yra neblogas rezultatas, numuštas tų, už vakar numušė tų, ar vakar, vakar skaičiau, tai už vakar greičiausiai, tų 22 M3 modernizuotas su raketom nukrito už 300 km nuo Ukrainos fronto linijos, tai yra super. Kas dar? Tai, kad jau mažiau turi lėktuvų, kurių negali statyti. Tai tu yra bombonešiai. Toliau buvo pažeistas ar sunaikinas dar vienas laivas, tai yra ne kovinis, bet galbūt gelbėjimo laivas, evakuacinis ištraukimo, tai irgi gerai, reiškia, jeigu laivas nuskendo, negalės ištraukti, pagelbėti, tai yra superinės žinios. Taip, Ukraino gilumoj dirba strateginiam lymenį, atlieka puikius darbus, kaip ir naftos gamyklų sprogdinimas ir taip vėliau, bet kaip matom, nieks nepripažįsta, kad Amerikija konai uždraudė, bet jos ir nesproksta pasnių metu, pasnių savaitį. Bet aš manau, kad tai yra tik tai trumpas periodas. O dabar, kaip sakau, dar kartą dėkui, kas remiat, tai yra spaudžiat like, prenumeruojat, dalinatės per Contribee platformą remiat įvairiais būdais. Ten yra ir pašaudimo variantą galite, kur mes už tos pinigus atvešim kažką į čianai, nes paremti reikia komandą, tai ir dabar vat, už savo pinigus nevežiau šito automobilio, kadangi nupirko Blue Yellow, aišku, net neprašiau, gavos tai, kad jie išėjo tiesiogiai, pasirodo, kad aš tą dalinį pažįstu puikiai, tos urnistus, čia kur sunaikino lancetas, vis tiek gavos tai, kad aš varau jį jiems, yra smagu perduoti gerą daiktą. Gerą Kia Sorento, kiek gyvens, nežinau, bet puikiai stovi ant kelio, super, kuro sąnaudas nėra labai didelės, bet ir nėra mažos. Jeigu važiuoju pagal kelių eismo taisyklės, bet čia Ukraina mes skrendam, kad greičiau pasiekti frontą. Tai, sakykime, ryt bus pirmadienis, tai pirmadienio vakare arba antradienį bus pristatytas automobilis į tenai, arčiau limano, ir padės jau vėl važiuoti dronistų komandą ramiai į fronto liniją ir dirbti savo darbus. Tai va, grįžtam, kaip sakau, prie fronto linijos. Dabar kaip tik atsidarinėjo kompiuterį, va, Sinkivka. Ir manau, kad pradėkim. Sinkivka tai yra šiai dienai aprimusi puolimo kryptis, kai matote, yra viena tik rodiklėlė, kaktomuša bando barautis į priekį, bedarydami vieną, dvi operacijas per dieną ir tuo viskas baigės, nes kadangi iš čia viską iškėlė, dalinius pervedė į Briansko ir Kursko sritis pasienio apsaugai, tai čia įtampa sumažėjo. Tai praktiškai įtampa sumažėjo iki Tobajevka, va čia turime, Berestovoje, Novoselivskaja. Ir toliau mes jau turime įtampą, gan stipriai įtampą, tai yra Makyvko, kur bando priešas judėti, bet čia kol kas vyksta atakos, bet daugiau nieko. Šiaip Terni, jeigu nežinau, reikia pasižiūrėti, ar kažkas pasikyti, šiaip yra situacija čia nežymi žemėlapis, bet šiai dienai yra negera situacija. Jeigu taip žiūrint, ties Terni mes turime bėdą būtent, jeigu neklystu, va tai va. Šita teritorija tapo pilkąją zoną. Tai reiškia, jau problema yra su aprūpinimu. Aprūpinimu į šitą galą, aišku, ta teks per Makyvką, per Katerinivką, kažkur tai įvežinėti Nevskiją, bet čia yra problema su pravažiavimu. Čia yra žerebėtas, kaip sakant, reiks kirsti upę. Toliau mes turime bėdą
Klausimas, kiek ilgai jam polivka laikysis, Torske, suprantam, kad jau čia rusai laiko klausimas, kada tai paims. Aišku, jeigu ateis artilerija, ateis ginkluotė, dar visą kitą, tai be abejo, čia gali situacija pasikeisti. Taip pat išlieka didelį įtampą Bilohirovkoje, šita kryptis išlieka labai aktyvi ir pagrindinis smūgis šiai dienai yra karjeras, kurio negali niekaip paimti. Tai va čia vyksta stiprus pasistumdymai. Ties Razdolivka, reikia žiūrėti, aš dabar neatsimenu, to žemėlą pažiūrėsim, didelio pakitimo nėra, ką mes matom, čia yra tik tai, kad dalinių biškį primetė ir priešas bando tokiais mažais pleištais laužyti fronto liniją, kuri labai stipriai gerai pasijautė būtent Bachmuto kryptyje, Kalinivka, Chromovoje kryptis. Ivanovskė, kur judama link Chasiv Yar. Čia tikrai situacija yra nepavydėtina. Stipriai ukrainiečiai gauna į kaulus, Chasiv Yar laikosi. Sakyčiau, totalizatorius tikrai nebūtų mandugu daryti. Jeigu išlaikys iki amunicijos ateimo, ypač kasetinės amunicijos ateimo, tai manau, kad čia bus geras rezultatas ir bus priešas pristabdytas čia judėti, nes būtent gyvybės keliu į Bachmutą, Ivanovskį, pamiršau pavadinimą kaimo, Mirhorod, ta prasme, pakros, čia yra šitas kelias, tai yra gyvybės kelias, per kurį buvo Bachmutas aprūpinamas, kai buvo puolamas, ir juo juda. Bet čia priešas tikrai gauna didelį pasipriešimą ir gauna per kaus. Kai matot, rašistai vis dėlto bandosi neišbandytą taktiką, tai yra flanguojant, tai yra pagrindinė smūgiai yra nuo Ivanas, kas einant iš dešinės pusės bandoma prasilaužti, taip pat einama šita kairiaja pusė, čia buvo padarytas proveržis, gan neblogas, kai matot, pirštas išlindęs, nes prieš tai pasunėje apžalgoje buvo, man atrodo, jeigu neklystų, mažesni prasiveržimai, Bogdanivka jau kaip ir jų pilnumoje kontroliuojama ir išeita į pirmasis, realiai mūšiai vyksta pirmose gatvėse Chasiv Yar, čia yra kanalas, bet gynyba pastatyta ant kanalo, kol kas čia prasilaužimo nėra, tik tai bandoma apšaudyti ir bandoma apsudaryti apsupimą, tai ką darė su Bachmutu, su Aledaru, su Avdivka. Ir va čia, kai matom, dar vieną ketvirtą kryptį, kai sakau, Ivanovskės bandoma iš čia Ivanovskė, kaip ir mūsų ir ne mūsų tokių patvirtintų duomenų nėra. Tai va kol kas situacija tikrai įtempta. Šiek tiek sumažė įtampa ties Klišievka, bet aš manau, kad tai yra laikinai, vyksta dalinių rotacija. Toliau grįžtų dar atgal Bachmutė, bendrai įman Klišievka, Andrijivka. Bachmutė buvo sunaikinta 28 divizijos štabas ar susirinkimo vieta, kur buvo visi pulkininkai vadovaujančių pozicijų sunaikinti. Tai yra artilerijos karininkas, ryšių karininkas, pulko vadas vienas, ta prasme, 8 rimto pareigos užimtis karininkai. Taip, tai atidirbo labai puikiai. Kažkur tai Bachmute buvo gerai kalta ir 28 brigada šiandienai daug daro problemų Chasiv Yar. Reiškia, Chasiv Yar kol kas puolimas bus apsilpęs, nes vadovybės sunaikinimas daug ką lemia būtent operacijos visimų pas rusus, nes jisai praktiškai stringa. Tai žiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Taip, toliau mes judam link, o čia retinė, tai yra Avdyvkos kryptis. Čia rašistai juda linko čiaretinės, kaip matot. Ir kas blogiausia, tai kad jie naudojasi ukrainiečių ne visai užbaigtais apkasais. Video neradau, bet gali Telegram kanaluose pažiūrėti. Jie naudojasi būtent va, šitoj va vietoj yra ilga tranšėja iškasta ir jie vis juda linko čeretinės. Tai čia yra ukrainiečių bėda, kadangi jie neįsirenginėjo, tik tai paruošta buvo, neįrengta ir šiai dienai jiems kelia didelės bėdas. Tai kai matom, praktiškai daro lygiai tą patį žnyplių principą, judės linko čeretinės, progres, užėmusio čeretinė, atsidaro bėda logistiniams keliams. Pokrovsk gaunasi apšaudomas, Pokrovsk, Mirgorod, lygiai taip pat Pervamaiskė kryptis nuo Pokrovsko, čia yra logistiniai keliai. Ką mes turim, galim pasižiūrėti atstumą. Tai vat matom 16,
Mirgorodas 27 km, Pokrovskas 35. Tai reiškia, turi išeiti kažkur link Ivanovskas, progres ir čia išeis, tada jau šitam keliui taps pavojinga judėti, jis taps labai gerai apšaudomas. Artimiausias taškas jau šiai dienai yra vat šita taška, Nova Poltavka, kur gali puikiai stabdyti logistiką. Žiūrėsim, kuo visa tai baigsis, nes nu, situacija tikrai nėra graži ir gera, bet manau, kad teks ukrainiečiams atlaikyti šitą reikalą, kol atjudės amunicija. Manau, kad savaičių kelių bėgė jinai jau pasirodės ir čia bus jau šiokių tokių pakitimų. Toliau išlieka kryptis Pirmamaiskė, Netailovo, Umanskė, Jasno Borodivka, Umanskė, tai čia bandoma išeiti ant Karlyvkos, bet kol kas stoja, bet Pirmamaiskė vyko didelė bėda, kažkuris dalinys paliko pozicijas, atlaisino 59 brigados flangą, sakykime, kairyje. Ir čia turi bėdą, kai matot, padidėjo pilkoji zona, reiškia, grėsia Nevėlskas uždarimas, čia kas yra gynyboje, gali būti uždaryti, apsupti. Žiūrėsim, kuo visą tai baigsis, čia yra negerai. Aišku, čia turi šitoje brigadoje ir mūsų kumpis, taip sakyt, Arūnas ponas kariauja, kaip deklaruojama, taip, patvirtino, kad kariauja, bet klausimas labai didelis, kai jis sakė, kad kariauja PM9, tai PM9 eina vat, būtent čia žemyn. O kokso chemijos gamykla yra va čia kažkur lastočinė, dabar tiksliai va šitoje va vietoje. Čia PM9 nebuvo, čia buvo KM7, 110, paskui trečia brigada prisijungė pagalbai, dar kažkurios brigados buvo, SSO buvo įmesta, bet čia nebuvo PM9, nes PM9 saugo visuomet va šitą galą iki Marinkos. Čia yra kryptis būtent PM9. Tai jeigu žmogus sako, kad kovoja už PM9 atėjęs į Seimą, tai tada klausimas, ką jis iš vis veikia ir kur kariauja. Aišku, labai man gerai pasakė vienas iš jo žmonių, tai kad jis yra geras volontioras. Taip, ačiū Arūnai, kad padeda frontui, bet nereikia perdėt kartais. Nu, gal aš klystu. Tiek to, nes yra dar pamąstymų, aš pasakyčiau kitaip, bet nesiginčiu šitoje vietoje, norėsit išeiti, pasikalbėti galima gražiai, susitikti eterė kažkur, padiskutuoti, nes jūs esat geras istorikas, apsiskaitęs ir tikrai foto nuotraukose gerai atrodot ir visa kita. Džiaugiuosi. Taip, toliau mes turime būtent Marinkos kryptį, tai čia yra Georgivka, kur bandoma judėti vėlgi Kurachove, tai čia yra vienas iš tikslų, bet kol kas čia nieko gero neįvyko. Pakitimai yra Novi Michalovskė, va čia. Čia šiek tiek yra prasiveržta į priekį ir rusai deklaruoja, kad tie visai kontroliuoja Novi Michalovskę. Milskė bando judėti priekį tam, kad Vugledarą šiek tiek pristabdyti. Ir tai gali būti, kad jiems pavyks, nes jų tikslas yra išeiti ant Kurachovas, kaip ir sakau, Konstantinopilį į šitą vietą, bet dar kol kas reikės palaukti. Žiūrėsim, sakau, daug kas gali pasikeisti. Pas rusus nėra, tai viskas gerai, kaip jie bando parodyti video ir taip toliau. Suintencijo kryptis Staro Majorsko, čia, kaip matom, judėjimas yra didelis, bet kol kas be didelio, jeigu neklystų pokyčio, galim pažiūrėti, atsukti žemyn. Ne, nieko. Yra šiek tiek vat, Staro Majorskai nedidelės kelios pozicijos paimtos, pajudėtos, bet šie kol kas mūšiai yra įstrigę. Tai kaip ir minėjau, pagrindė išverbovojas, bandoma judėti į šitą kryptį, bet pakitimo didelio nėra. Aišku, tikslas jų yra užkirsti šitą pleištą, suistumti ukrainiečius iš pleišto ir neleisti čia jiems būti įsitvirtinusiems. Toliau mūsų mėgstama būtent kairio kranto kryptis, Novakachovka, Krinky, kur laiko plasdarma, čia gavo pastiprinimą, Oleškė, čia yra visur pilkoji zona. Rusam Krinky yra visiškai gyvenintė nunešta, ir ten yra daug, daug bėdų. Ta prasme, nunešta nėra net kur praktiškai normaliai svirinti, bet jie irgi negali nieko padaryti, nes šie technikos negauna, ukrainiečių puikiai artilerija dirba, puikiai dirba dronistai, artilerija, tiesa apie artileriją, net Girkinas buvo parašęs, šia žiūrėjau porą, skaičiau jo pranešimų.
tai, kad labai gerai ukrainiečius vertina, ypač Cezario sistemas, kurios puikiai atšaudo ir dingsta. Susipakuoja per 20-40 sekundžių ir dingsta iš šūvio pozicijos. Tai, ko negalima padaryti su betošaužiam neratiniam, nesavaigiam artilerijos sistemom, nes jeigu iš jų apšaudė ukrainiečių pozicijas, iškart ten gavai malkų ir praktiškai tai yra savižudžiai, kurie dirba su tokiom sistemom. Tai yra, rusai neturi tolio šaužio. Cezaris šauna iki 40 km paprastąją amuniciją, reiškia, jį galima atitraukti nuo fronto toliau ir puikiai dengti, pasiekti visas pozicijas, kurias naudoja rašistai. Tai tik tai reikia kontrabaterinių sistemų arba geros žvalgybos, kad sustatytų, iš kur dirba priešo artilerija. Tai vat, šitoj vietoj džiaugiuosi, ukrainiečiai tikrai išnaudoja techniką, įrangą ir dabar nedaro jau tiek daug plotinių šaudimų, daugiau dirba pagal targetingą, tikslius atlikdami precizijų šaudimus, tai reiškia, amunicijos badas gal pamokys tai daryti. Toliau su parama automatiškai pasirodė informacija, kad amerikiečių kariškių daugėjo Ukrainoje, tai ambasadoje darbuotojų, kurie greičiausiai užsims logistiką, priežiūrą bei greičiausiai kai kuriam konsultacijom, apie ką mes kalbam, kad tikrai reikia pagalbos NATO pajėgų, nereikia galbūt mokyti, bet reikia prisiderinti prie to, tai kas buvo padaryta su Serbijos ir Kroatijos kare. Kroatai pasamdė Kubik specialistus, tai yra generolus atsargos, kurie patarinėjo, diskutavo, išdirbant planą ir tikrai pavyko planas. Tikiuosi, gal ukrainiečiai pasinaudos tą patirtim ir pasieks gerų rezultatų. Kai sako, nedirba ta sistema, nieks nekariavęs, nesupranta jų ir taip toliau, su tuo nesutiksiu, nes eteriai galbūt nieks nepasakys tam dalykui, bet kada privačiose kalbose bendrauja, vis dėlto galima rasti kompromisą, o jie į NATO ir jie turės dirbti pagal NATO sistemą, nieks nesiderius, NATO nesikeis. Nu, būkim pikti, kritikuokim, lėti mes esam. Geras dalykas, L-39 Albatrosą perdavėm, jį turiu, kad jau jis atvažiavo, nes informacija pasirodė kaip krauna, nuotraukos matėt. Aišku, bus geras daiktas, galėjo anksčiau panaudoti būtent šahedam naikintis, jis tinkantis, jis yra lieta eigis, tai gera naujiena irgi iš tų pačių. Aišku, negerai tai, kad šias FJR-as realiai naikinamas kaip ir kitos pozicijos kabais, fabais, tai trūksta prieš lėktuvinių sistemų, kad naikinti priešą, bet kiek girdėjau, ukrainiečiai jau testuoja vieną įdomią įrangą, kur fabus sugeba paveikti, kaip nežinau, nemačiau, bet girdėjau, kad pasiteisino, apie 60% sudirba, fabai kabai nukrenta, nedetonavę. Čia yra įdomu, kol kas tai yra tik tai testuojama, bet jeigu tai pasirodys, greituoju laiku elektroninė kova turės labai didelį įtaką būtent mūšio linijoje, ką ir dabar fronto linijoje turi didelį įtaką, tai ypač prieš dronus mažėja į solo įrenginiai, sakym, lietuviški solo, yra nelietuviški, kurie tikrai apsaugo nuo drono atakos, FPV dronų, kurie skrenda nuo 750, kai deklaruoja ten iki 1000 kažkiek tai dažniaus ir nereikia ten 3-4, vienas renginys tai atlieka. Nesunkus, nu, tai ten dabar rankoje laikiau, tikrai nėra sunkus, patogus daiktas, užkabinant lėmenės ir jisai dirba. Tai šitas gerai pasiteisina visi kiti, ne tik lietuviški renginiai, pas rusus lygiai taip pat tai naudojama, matom drono efektyvumas krenta, nu, yra daug dalykų, bet aš matau, kad jau ir ukrainiečiai testuojasi naujas taktikas dronų, kai tik šiandien kalbėjom apie naują taktiką, praktiškai, sakau, karas labai greitai tobulėja, tarsi keičiasi. Tai va, šiandien baigiu apžvalgą tokių, kaip sakant, blogų žinių srautų, kad ten ukrainiečiai gauna, rusai praunasi į priekį, bet tai yra karas, mes pranam, kad jis nepasibaigs per dieną dvi, bet jeigu ukrainiečiai gaus amunicijos, gaus visko, manau, kad situacija pasikeis, aišku, trūksta karių, brigadose dideli nuostoliai, to jau negalima slėpti ir neslėps niekas, skaičių niekas nedeklaruoja, bet brigadose tikrai dėlis, kur turi stovėti bent jau 100, stovi 30, tai minimum 3 karių trūksta, 3 kart trūksta karių, kad gynybą normaliai organizuoti. Taip yra deklaruojama pagal OSINTą, realybėje situacija tikrai, ką aš matau, bendraujant, žinai, vat, susitikęs buvau su vienais, su kitais vadais, tokia situacija atitinka OSINTą. Tai va, dėkui jums dar kartą, kad stebit kanalą, spaudžiat like, prenumeruojat, dėkui, tikrai prenumeratos padeda
dabar, kai tik einu griliuot, vakarienę, kai sakau, padengiant mano išlaidas, asmenės išlaidas, aš džiaugiuosi, kad jų reikia mažiau naudoti savų lėšų, kurias uždirbu, galiu šeimai skirti, sakykime, arba kažką geresnio nupirkti Ukrainai, pagelbėt. Yra tų variantų, ką galima atvežti ir dar daug ko reiks. Aišku, dėkui dar kartą, svarbu, kad stebite, tai yra svarbiausia. O finansus uždirbsim. Nenorit, kaip sakau, vata, nereikia. Mes statybose dirbom, uždirbom ir va dabar projektą baigiam pasirašyti vieną neblogą, tai manau, kad bus į metų turėsiu savo biudžetą tokį, kad galėsiu ramiai judėti ir dirbti čionai tą, ką darau. Kol kas apie tai daug nekalbėsim, tai yra dirbam su dronais, tikrai su dronais. Ir rezultatą, manau, po kokių 3-4 mėnesių mes pamatysim realų, ką galima ištestavom ir ką pasiekėm. Čia kol kas tegul lieka taip. Dar kartą dėkui, remkit, spauskit like, kontribi ir iki sekančio. Trečiadienį susimatysime.